pavadinimas mandala, kas tai yra, tai kelias į save. Tai iš tiesų labai džiaugu, kad tiek žmonių, tiek ieškančių skirtingų metodų, nuo mokslo pagrįstų iki per meną, per pojūčius. Ir natūraliai tai vyksta augimas. I think I've been coming for 5 years already. I love it, I don't want to miss it. Beautiful space, very well taken care of. Nice music in the evening. Like the most is that people come with families, lots of children. They are adding to the space of festival. That is very beautiful. Espero mi suerte, no hay tiempo ni fin. Sonríe la lluvia, se va, se va, se va. Daug įvairių žmonių sutinku ir taip pat malonu matyti, kad yra žmonių, kurie buvę ir pirmam, ir antram festivalį prieš keletą metų, kad ateina tie patys ir tie patys veidai atrodo kaip į tą pačią vieną šeimą grįžti. Thank you.
na, kažkokį tokį, tą sferinį tokį visai, kažkokį nepatirtą jausmą ir, na, tu pajauti, kad kažkas yra nepaprasto, yra suteikia tą, tą jėgą, tą, tą kažkokią tai meilę, ta kur dabar, nu, būtent ta, kurią ieškome. Kiekvienas atranda savo patirtį. Ir ta patirtis kiekvienam yra labai asmeniška. Ir gongai tai yra erdvė. Tai yra laisvės erdvė, kurioje žmogus atranda save tarsi iš naujo. Aš labai mėgstu patį tą balso praktikas. Manau, kad balsas yra arčiausiai žmogaus, kaip garsas arčiausiai kūno ir yra neįvertintas, sakykime, labai mažiausiai įvertintas toks terapinis instrumentas. Nes mes balso, nu, tiesiog net nesuvokdami jo nenaudojam, o iš tikrųjų tai yra labai didelis instrumentas gydimui, savigydai, terapijai ir balsas neša didelę jėgą tiek mums patiems, tiek aplinkai. Ir jeigu mes sąmoningai galim pasirinkti, kad kaip tas balsas mums gali padėti, tarnauti arba padėti kitiems. Atvažiuoja žmonės, kurie nori tikrai patobulėti, kurie nori atrasti kažką naujo gyvenime, kurie turi vidinį šauksmą kažkokį tai eit. Tai ir kada susijungia vat, visą tai šitą energiją, jį ir sudaro šitą festivalio aurą. Mandalos dvasia, galima sakyti, patinka mandalos idėja, patinka tai, kad vienoje vietoje yra ir kūryba, ir psichologija, ir na, visos kitos ir dvasinės praktikos, ir visada rekomenduoju žmonėms, kurie yra ieškojimo kelyje, važiuoti vat, į tokį festivalį, kad galėtų visko paragauti ir išsirinkti tai, kas jiems labiausiai patinka. Kiekviena iš tikrųjų paskaita buvo kažkuo vertinga, ar paskaita, ar užsiėmimas, ir paliko, kad ir mažą dalelytę, ir vis galvoju, va, buvo verta, paskui neįnį kitą, vėl, tikrai buvo verta. O dabar, aišku, po vidinio vaiko paskaitos, tai jo, atrodo, prisikasi netgi iki pačios esmės, ir dar sik pakartu, nu, tikrai buvo verta. Tai yra gerai, todėl, kad tu koncentruotai vienoje erdvėje gali pabūti su tokiais pat kaip tu ir pajausti čia ugnį, orą, vandenį ir žemę. I realize that we all move in cycles, up and down.
up and down, and we stay somehow in equilibrium. We move up and down, searching for our roots, but also our roots come back to us. And when we speak, we throw some arrows, and those arrows fly, fly, fly with time, and sometimes they reach a destiny. De a poquito, de a poquito las raíces nos van reencontrando. De a poquito.